Jezus, mano galva. What the? Sveiki? Kur aš? Ir ką aš čia darau? Ir kaip aš čia patekau? Sveiki visi, su jumis aš Šenoksas ir kaip jūs matote, aš esu... Neįsivaizduoju kur. Aplink, kur tik bežiūrėčiau, ten vanduo, salų jokių nematyt, turim čia valtį, valtį čia kaip matot miegmaišis, gulėt galim, nu tiksliau miegot. Čia kažkokia tai dėžutė, kuri aš nežinau ką su jie veikti, čia kaip suprantu maistas pas mus, čia medicina ir šitų daiktų mes paimt negalim. Ir dideliomis raidėmis prašyta sos, tai jau tikrai žinokit, jeigu kažkas mane pamatysit čia, praplauksit ar praskrisit, prašau, išgelbėkit mane. Gerai, tai ką čia mes galim daryt? Miegot aš dar nenoriu. Kas čia per dėžė? Mes galim, kaip matote, statytis įvairiausias konstrukcijas. Tik iš ko aš ją statysiu? Valgyt. A tai viskas tipo pavalgiau? Gerai, tai aš nežinau. Kas čia per garsas? Kažkoks keistas buvo. Aš nežinau, tai mes tikriausiai bandom ieškot kažko vandenyje. Tik, man atrodo, aš plaukt nemoku. Ah, shit. Nėra kito pasirinkimo. Aš šokau. Vanduo. Aš bijau vandenį. Gerai. Kaip aš matau, tek šokti į vandenį. Nes kito pasirinkimo pas mus nėra. Nors, ne, tiek šokt. Jo, šokam. Kur čia mes? Aš tikiuosi, šito žuvys nesikandžia, nes aš nenorėčiau, kad man jį kastų. Gerai, ką čia mes turim? Čia va kažkokia tai dėžės, man atrodo. Ar čia dėžės? Va matot, dešinėje pusėje... kaip čia mes? A, mes turim šitą dėžę daužyti, ar kaip? Ką man daryt su ją? Ką man su šitą dėžę daryt? Fuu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 
ne, širdis plaka. Pasimaudžiau. Ir leidžiamės atgal. Vienu žodžiu, hebra, taip. Vienu žodžiu, žinokit, yra taip, kad aš nesuprantu, man atrodo, kad mes dar šitų dėžių, nežinau, atidaryt, pasimties ar dar kažką tokio mes negalim, tai aš važiūrau, kad čia šiai yra valentas, kuris mes galim susirinkti, tai mes šitas, nu, jimtų talentą, kuo tu čia taip griepk, aš tikiuosi, neprisirinksiu per daug, kad paskui nebeiškilčiau. Tai bam, šitą lentą, ką čia dar turim. Tepu. Bet žinot, iš tiesų, po vandeniu aš gana ilgai galiu išbūt. Net be jokių ten aparatų. Nebent, aš nežinau, nors ne, man atrodo, o, šiandien šitą žolį galim jimti. Opa. Tai ir tu nori. Nežinau, kas su šitais dalykais, nežinau, žinokit kaip vadinas. Sia vid. Vid. šitą jūros kanapėm, man atrodo, jas galima taip vadint, nes jis parašyta vid. Tai ką mes su jūros kanapėm darysim, aš dar nežinau. Ir aš matau, kad man reikia kilt. Gerai. Lipam į valtį. Pažiūrėkime, ką mes turime. Ne šitas dalykas, jo, šį čia paspaudžiam. Taip, ką mes galim pagaminti? Mes galim kažką, kai matau, nelabai ką. Ai, aš galiu 110 daiktų paimti, wow. Tai palaukit, mes galim daiktus čia pasidėti. Jo, galim čia daiktus pasidėti. Kur telpa iš viso 350, tai very nice. Šakam atgal einam maudytis ir ieškot labiau. Ir tikėtis, kad rykliai mūsų nesuvalgys. Taip, ten dėžės, bačkos, reikia pažiūrėti, mes su jom kažką galim daryti. Čia va kažkoks tai augalėlis auga. Ne, mes su jom dar nieko negalim daryti. Taip, lentelė. Bam.
Dėžių dar negali. Man atrodo, reikia kažkokį įrankį pasigaminti, kad mes galėtumėm tas dėžės atidaryti. O ten kažkas priekyje, žiūrėkit, valtis. Valtis! Ir man reikės greit kilti į paviršių, nes aš negaliu ilgai būti čia. Grybukai! Kylam į viršų, sugrįšim pas tave valtį, tik palauktų sekundėlę. O, jau norėjau sakyti, valtis mano nesimato. Gerai, lendam žemyn. Čia ryklys plaukia, ryklyne. Ryklyne kask. Aš ne, a jo, aš neturiu čia nieko pasižiept. Nes čia labai tamsu, kažkaip aš nieko nematau, aš tikiuosi. Wow, čia nieko nesimato. Ne, aš nieko nežinau, kas ten. Nes nieko nesimato man. Čia mes lentas galim pasimt. Jo, nu, to kūrmi. Pagaliukų prisirinksim. Tikiuosi negirdit, kaip aš supelę spėminu. Nes, palaukit, o man reikia spėmint? Ai, man nereikia spėmint, blem. Kiek pagaliukų iš vienos lentos? 25 pagaliukai. Turtinga lenta, matau. O, ir 30. Kažkaip jau gert čia man noris. 37, nu gal užteks 40 pagaliukų. Aš nežinau, aš namą iš pagaliukų jau galiu pasidaryti. Gal labiau lentas renkam. O, ryklys praplaukė, matėt šešėlį. Ryklynykas. Aš šitus grybus galiu pasimt. O, galiu grybus pasimt, o taip. Ai ne, čia koralai, fuck. Atrodo kaip grybai kokie būtų povandeniniai. O ne, man reikia kilt! Wow, greičiau! Ne, širdis plaka labai. Kilk, kilk. O, taip. Aš jau paviršiai. Gerai, leidžiamės žemyn. Eina savo. Pjaunomės koralus po vandeniu linksmai. Plaukia ryklys, kuris nori man įkast. Nu, bet kažkaip jis jaučiu nealkanas dabar. Taip, ką čia galim? O, čia žiūrėkit, argi kažkokia tai valtis. Lūžus valtis. Nieko negalim. Fuck. Gerai. Čia pagaliukas, pagaliukų mums nereikia. Reikia gal labiau lentų prisirink. Kas čia per daiktas? Ai, čia nelenta pagaliukai, tu pagaliukų čia visų. Man reikia įsiaiškinti, kaip, ką man reikia gaut, tiksliau, su ko man, o, blem, kaip greit oras išeidinė, kaip man atidaryti ten tas dėžės. Grybai, šviečia tie grybukai, čia vietoj lempų galima šitos grybus naudot. Taip, žiūrėkit, aš jau kai turiu pakankamai lentų, man atsirakino receptai, bet workbench, crafting books. Reikia virvių mums. Aš neįsivaizduoju, kur mes galėtumėm gauti virvės ir man atrodo naktis ateina. Ah, shit. Kaip matote, mėnulis jau pakilo, saulė nusileido. Tai dabar jums yra klausimas. Jeigu jums patinka šitas žaidimas ir jūs norite antros dalies, paspauskit laiką, mygtuką, tą. Kažkurioj tai vietoj, nežinau kur jis pas jūs, bet paspauskit tą nykštį į viršų ir parašykit komentarą, jog jūs norit antros dalies. Ir jo, su jumis buvo Šinoksas. Ir susitiksime kitoje dalyje. Viso geriausio.